Laidos rėmėjas Volit. Sveiki Tauro rago laidos žiūrovai, tiek medžiotojai, tiek nemedžiotojai, prijaučiantis bei neprijaučiantis, kurie tikriausiai taip pat žiūri mūsų laidą. Praėjo Švento Huberto diena, tai medžiotojų globėjo diena, o aš norėčiau paskaityti Biržų medžiotojų būrelio sveikinimą. Nepamirštamos akimirkos, kai esi taip arti laukinės gamtos, kad gali ją pajusti, beveik paliesti ranką. Kai užlaikęs kvėpavimą lauki susitikimo, kai niekada negali nuspėti, kaip pasiseks. Tai įkvėpiai, jaudina, uždega ir nebepaleidžia. Nuoširdžiai sveikiname Jūs Švento Huberto medžiotojų globėjo dienos proga ir linkime gražių medžioklių, nepaprastų potyrių, taiklios rankos ir išsvajotų trofėjų. Vilkaviškio rajono medžiotojų klubo Gižai nariai. Na, o kaip mums sekėsi atšvęsti tą dieną, žiūrėkite mūsų laidoje. Lietuvoje kasmet vis dažniau medžiotojų būrelių medžioklėse lapkričio pradžioje gaudžia medžioklės ragai, kviečiantis į tradicinę hubertinę medžioklę. Medžioti į šią medžioklę renkasi ne miške kaip įprasta, o prie bažnyčios. Mėlyji broliai sesės, šiandieną šiuose šventose mišiuose esame čia tam, kad galėtume artėjant Šventojo Huberto šventei pasveikinti Dievą, pasveikinti visus mūsų globėjus, kurie yra visada su mumis. Šiandieną meldžiamės taip pat prisimindami ir jūsų kolegas, medžiotojus. Mišias skirtas Šventajam Hubertui paminėti aukojo kaimyninės Šumskų parapijos kunigas Remigijus. Tai žmogus, kuris suderina kunigystę su medžiokle. Dar būdamas vaikas, kunigas laukdavo atvažiuojančių į svečius dėdžių iš mamos pusės. Abu jie buvo medžiotojai. Nors dažniausiai jau kunigai tai yra žvejai, atrodo, bet žvejybo nepasisekė, pirmą žuvį pagavau tik 7 metų. Taigi stažą turi didesnį medžiotojų negu žvejai, bet tas stažas yra toks, kad iš tikrųjų kiekvieną kartą gali suvokti, kokia yra graži gamta, kokie gražus yra gyvūnai, protingi, kartais gali mokytis iš jų. O ta lemtis su juo susitikti, su to gyvūnu, tai būna ypatinga, nes širdyje būna daug išgyvenimų, kai tu jį pamatai. Lapkričio 3 tai ta diena, kada mes švenčiame, sako, tikrąjį Hubertą. Visada būdavo švenčiama su medžioklės malonumais ir kitomis linksmybėmis, taip rašo popieriai. Tačiau šita šventė turi ypatingą įtaką ir medžioklės kultūrai, nes dėka šitos šventės, šito šventojo, iš tikrųjų buvo smerkiama laukinė medžioklė. Propaguojama gyvūnijos apsauga, meilė nerašytam medžiotojo garbės kodeksui, gražioms tradicijoms, ko nereikia užmiršti ir ką reikia iš tikrųjų ypatingai, kai sako, kultivuoti. Tai viską palinkėjau, nei plauką netraukia.
Pasibaigus mišioms, klubo vadovas pakvietė visus čia esančius pasodinti ąžuoliuką, nes šiandien susirinko paminėti ne tik Šventą Hubertą, praėjo 20 metų nuo tos dienos, kai buvo įkurtas Gižų medžiotojų klubas. Sena legenda pasako, kad tuo metu, kai medžių motina visiems medžiams dalijo galybę ir jėgą, ąžuolas vienas klaidžiojo po pasaulį. Jam sugrįžus motina paklausė, kokios stiprybės ar jėgos jis norėtų. Norėčiau ypatingos, tokios, kokios dar ne vienas medis nebuvo turėjęs. Ji turi būti tokia, kad praverstų ir man, ir žmonėms. Tai tik viena iš daugelio legendų, atsispindinčių mūsų senolių pagarbą bei ypatingą dėmesį šiam medžiui. Jo tvirtumas bei gydomosios galios – tai savybės tarnaujančias tiek jam, tiek paprastam žmogui. Ąžuolas – tai medis paminklas. Lietuvoje jau 1420 metais buvo uždrausta kirsti senus ąžuolus. Naujai duris pravėrusi Volit parduotuvė kviečia pasinerti į naujų ir populiarių gamintojų siūlomą asortimentą. Patirkite tikros medžioklės jausmą iš naujo. Volit – ginklų ir medžioklės reikmenų profesionalas. Labą rytą, jau dabar dieną, sakykime, visiems mūsų klubo nariams, taip pat svečiams, kurių šiandien taip gan gausokai. Šiandien medžiosime Stirniškių miške. Medžioklė galima bus sumedžioti stirnas jauniklį ir, kaip pasakyti, patelę. Šiandien mūsų klubas taip nutarė, kad galima bus sumedžioti 4 stirnas, nes limitas gan ribotas, norim pasilikti ir kitom medžioklėm. Taip pat galima medžioti elnio patelę arba jauniklį. Taip pat neribota, aišku, jeigu bus šernai. Taip pat plėšrūnai visi. Taip pat, kaip žinau, dar galima medžioti ir vilką, jeigu tai papultų. Pradėti medžioklę reikia pakelti vėliavą, o kaip tradiciškai pirma medžioklė, tai pakviesim mūsų vyriausią klubo medžiotoją pakelti vėliavą. Prašom, kad. Bus pagal situaciją 5 arba 6 varymai. Pirmi 2 varymai bus, stovėsim ant žvyrkelio, dabar važiuosim prie gairės ir ten susirinksim. Mašinų gausmas, ko miške neturėtų būti. Atvykom į medžioklės vietą. Tikrai tvarkingai būrelis pasiruošęs ir šventiškai nusiteikę. Žiūrėsime pirmas varymas. Žiūrėsime kaip čekis. Čia kokia ranka tavo bus? Dalios kvadratinės, tai čia mums. Svečiams apvalus. 8 numeris. Gerai, kad ne 6. Nes jau norėčiau medžiotojams. Būkim atidūs, kaip žinot, stirnai gali būti numetę ragus, tai šaunam tik įsitikinę į ką šaunam. Kaip ir medžioklės taisyklėse parašyta. Šūvis turi būti paleidžiamas tik įsitikinus į ką šaunam. Taip, kad būkit atidūs ir atsakingi. Medžiotojo kaip ir žvejo profesija seniausia. Vyrai leisdavosi į medžioklę, kad išmaitintų šeimą. Gyvenimo sąlygos pasikeitė, bet medžioklė išliko. Dabar medžioklė tarsi mažytė šventė, su savo tradicijomis ir ritualais.
Pagal ištrauktų numeriukų tvarką medžiotojai išsirikiuoja linijoje. Išbarstytus miške vyrus suvaldyti, bendrauti su jais, medžiotojai sugalvoja įvairių būdų. Šiandien varymų pradžią ir apie jų pabaigą praneša ragų garsai. Varovai su šunimis iš savo teritorijos išginė briedžių šeimyną. Tai motina ir pora jauniklių. Vadovo nurodymu šiandien šiame klube briedžių medžioti nevalia. Vienas šūvis. Na, matėm 3 briedžius ir girdėjom šūvį, tai gal kokią plėšrūną arba gal sternatę sumedžiojo. Sunku pasakyti, eisim pažiūrėsim. Yra nerašytas medžiotojo garbės kodeksas, apranga, išvaizda apskritai. Šiuolaikinė medžioklė etika kultūra ėmė formuotis riterio laikais. Medžioklės kultūra labai įtakojo anų laikų hubertinės medžioklės, kurios tęsdavosi net iki kelių savaičių. Pirmas kas? Nėra. Antras. Trečias. Taip vadinamose hubertinėse didikų organizuojamuose medžioklėse buvo propaguojama meilė gyvūnams, gyvūnijos apsauga, humanizmas medžioklėje. Nu, kad jau išėjom, tai ką tu sakai? Nerašytas medžiotojų garbės kodeksas nereiškia, kad jis nebuvo niekur užrašytas. Tiesiog tai garbės kodeksas, kurio laikytis garbės reikalas. Šiame dar riterių laikais rašytame kodekse kalbame apie būtinas tikrojo medžiotojo savybės. Medžiotojas privalo būti dievobaimingas, turi gerai matyti, turėti puikią klausą, stiprų balsą, taisyklingą kvėpavimą, sveikus ir lygus dantis, neprikaištingą laikyseną, greitas kojas, būti užsigrūdinęs, budrus, ištvermingas, punktualus, sąžiningas, neplepus, privalo protingai samprotauti, būti meilus su šunimi, gerai prižiūrėti ir tvarkyti, laikyti savo ginklus. Matai, vat, kaip jis išlaukė vaikštelis. Stovėjo, ne? Traškėjo, ne, ar ne? Traškėjais pradėjo. Aš matau, vat man tik toks tarpelis te buvo. Vienas išbėgo kuilyse. Kaip prasidėjo varymas ir iš karto briedis išbėgo vienas ir kuilyse. You see? Shoot. Yeah, in head. Fantastiškai. Robin Hood. You know? Medžioklės pradžioje būrelio vadovas minėjo, kad šios dienos medžioklėje dalyvauja daug svečių, bet nepaminėjo, kad kartu šiandien medžioja svečiai iš Anglijos. Važiuoja šitie žmonės, kurie aptos prie nuvažios daisys. Tai dabar įsitraukiam. Pirmas yra? Antras? Mumis ožys buvo. Kas? Ožys. Išėjau, varovas su šuniu praėjau. Tas ožys tik pakilo iš po eglės. Ramiai atsistojau, apžiūrėjau su ragais. Varovai Ne. Tai dar ne visi yra numetę tos ragus. Ne, bet jis labai gražus toksai. Viskas Gruodžio tvarkoj. 21 dieną, va čia šito miške matė su ragai. Bobby Marshall. How often do you come to Lithuania? This is my hunting. This is my 4th trip. My second. It is. And you do it every year or? Try and come once a year, yeah.
So we'll go and have a look, see if we've got it. So what happened before that? On the second one, what did you got before? Oh, I got a wild boar on the first drive. On shot, wild boar. Nicely. Planavom 4 stirnas sumedžioti, jos yra sumedžiotos, tai taip, kad pasiliekam kitom medžioklėm. Tai tą kartą iš sumedžiojamų žvėrelių išbraukiam stirną ir galim medžioti visus kitus, kas dar belieka. Visų medžioklės dalyvių vienbalsiu sprendimu tai paskutinis šios medžioklės varymas. Kai kurie medžiotojai bando užimti bokštelius. Kaip medžioklė su varovais, tai tiek per aukštas bokštelis, bet laikantis visų saugios medžioklės taisyklių ir taip medžioti galima. Stirnų šiuose plotuose beje, kaip ir visoje Lietuvoje, matomas akivaizdus pagausėjimas. Dabar šių gyvūnų sumedžiojimas licencijuojamas. Šiandien buvo nuspręsta sumedžioti tik 4 stirnas arba jauniklius. Būrelio vadovas jau perspėjo medžiotojus, 4 stirnus sumedžiotus, todėl šios dienos medžioklė stirnų nebemedžiojame. O jos, kaip žinodamos, kad yra saugios, elgiasi daug drąsiau. Mūsų klubas yra vienas jaunesnių rajone, kadangi tokia istorija, daugelis mūsų klubo medžiotojų pradėjom medžioti gretimame klube, tai yra Pažyrių klube. Bet norėjusi kažką savo turėti ir puoselėti tas tradicijas, tas tikrasias, kaip kažkokią tai turėtume alternatyvą. Nes vis viena reikia pripažinti, kad buvo nutrūkęs tas, kaip pasakyti, tikras medžiotojų tradicijos, kaip žinot, sovietiniais laikais, jos kitokios visiškai buvo. Tai kažkaip ir norėjusi atsinaujinti, norėjusi grįžti prie tų ištakų ir, kaip pasakyti, įkūrėm savo klubą. Limitas jau, galima sakyti, išsemtas. 41 šiuo metu narį turim. Bet stengiamės, kad vietiniai medžiotojai būtų visada priimami, nes, kaip pasakyti, tai jų privilegija. Kaip tai mes medžiojam jų žemėse ir stengiamės, kad jie dalyvautų mūsų gyvenime. Sakyčiau, nebereikalo į bažnyčią ryte jau melstis. Ir gražus oras buvo, palyginus su vakar diena ir naktim. Ir nepašykštėjo gamta laimikio. Manyčiau, kad dabar reikėtų tą mūsų laimikį pagerbti. Krito stirna. Nors dažnai iš suvalkiečių juokiasi, kad mes labai skūpūs ir panašiai, bet šitaip išėjo, kad mes visus vos neapdovanojimus atiduosim svečiams. Tai taikliausią medžiotoją norėtų apdovanoti Artūrą, prašau. Dėkui. Dėkui vyrai visiems. Kitas mūsų svečias, tolimesnis šiek tiek iš Anglijos, tai Richardas. Taip, dabar nepasekėsi šiandien 2 asmenim beveik vienodai, bet manyčiau, kad labiau mūsų Zenonui. Tai taip, kad prašau. Gilzė, kad būtų laimingam šūviui. Kelintus metus mums iš eilės talkina mūsų medžioklėse šie puikūs ragų ansamblio atstovai. Taip pat norėčiau jam padėkoti ir įteikti dovanėlę už medžioklę. Prašyčiau medžioklės karalių nuleisti vėliavą.
Ir ką, oficialiai skelbiu, kad medžioklė baigta. So how's it been, guys? It's been a good day. Yeah, very good. Good day. Weather's been good. Lots of animals. It has. Lovely people. Hospitality very nice. Very nice. Yeah. Made Yes. feel welcome. Did you hand down anything or? I shot a boar and a roe. I wasn't quite so successful, but really enjoyed the day. Yeah, good day. So how would you compare like hunts in Lithuania and England? Totally different. Totally different hunting. What would be the main thing? We got boar. We don't Boar. do Driven boar. back in England. We don't do driven deer. Ours is all stalking. Yeah. And from high seats. So, yes, different experience. So overall we had a really good time. Yeah, right? brilliant Oh yeah, time. fantastic. Brilliant time. Taigi dar kartą noriu visiems palinkėti gerų medžioklių ir tikrių žuvų, gerų trofėjų. Tikriausiai tikėkime, kad Šventas Hubertas bus palankus visiems medžiotojams. Na, o šiandien tiek. Mūsų laidą galite žiūrėti Tauro rago tinklalapyje, taip pat LNK Go. Na, o visiems kitiems nei plauko, nei tauko. Laidos rėmėjas Volit.